Jeigu turite vyresnių brolių arba seserų, tai puikiai žinote, ką reiškia eiti pramintais takais, todėl esate tikras sielos brolis su Nissan X-Trail. Būtent Nissan X-Trail eina kažkai pramintais takais, tai buvo modelis, kuris nubrėžė visiškai naują kelią miesto SUV rinkoje. Kažką jų buvo parduota tiek daug, kad Nissan pradėjo gaminti X-Trail, kuris iš tikrųjų yra kaip kažkai, tik turi šiek tiek ilgesnę bagažinę ir papildomas dvi vietas. Aišku, jeigu įsižiūrėsite įdėmiau, tai šiek tiek priekis yra stambesnis negu kažkajaus, taip pat ir visas automobilis yra didesnis. Ir įdomu tai, kad jį jau gamino nuo 2014 metų, gatvėse jisai važinėja apie 7-6 metus ir netrodo, kad labai pasentų. Nes 2017 metais modelis buvo atnaujintas, šiek tiek buvo agresyvesnės grotelės, šiek tiek geresni priekiniai žibintai, pasikeitė galiniai žibintai, dabar jie yra su tokiu chromu, vėliau buvo raudoni. Tuo tarpu iš galo X-Trail'as atrodo visiškai kitaip negu kažkajus. Viskas yra dėl to, kad jo bagažinė yra didesnė ir su papildomom dviejom vietom. Štai jos galinės sėdynės. Atsidaro tikrai gana lengvai. Žiūrint iš čia atrodo labai mažytės, tačiau ten šiek tiek žemiau eina dugnas ir turėtų tilpti kojas, bet tikrai nesuaugusiems keleiviams. Na, iš bagažinės lieka, nežinau, kaip Nissan Micro greičiausiai, čia tik tiek vietos, tai važiuoja 7 žmonės, bet tikrai ne 7 žmonių bagažas. Ant galinių sėdynių yra dvi naujienos. Viena labai bloga, o kita tiesiog įdomiai gera. Labai bloga naujiena yra ta, kad suaugęs žmogus čia niekaip netilptų. Va, aš taip galėčiau tilpti gana patogiai, bet tada prieš mane sėdinti žmogus iš viso neturi ten vietos, nebent kojos tokio planumo. O gera naujiena yra ta, kad galvos atlošus ištraukus, jie tampa panašus į žvaigždžių karų personažą. Roger, roger. Nissan X-Trail buvo komplektuojami su 1,3-1,6 varikliais Europoje. Tiesa, Amerikoje buvo 2,5 litro variklis. Ten jisai vadinasi Rogue modelis, tai kartais matau jų ir Lietuvoje. Jeigu kartais pirktumėt, manau, tikrai turėtų būti neblogas pasirinkimas. Mano vairuojamas modelis yra su 1,6 litro dizeliniu varikliu, taip pat yra 1,5 litro dizelinis variklis ir 2 litrų. Tai 1,6 būtų toks tikras aukso viduriukas, tikrai nerekomenduočiau X-Trail'o rinktis su mažu varikliu, nes automobilis yra didelis, sunkus ir tas variklis tada tikrai labai greitai išsikvepia. Pavarų dėžės, jų yra dvi. Viena 6 laipsnių mechaninė, manau, tiktų tiem, kas važinėja po miškus ir bekelėmės, o kita yra automatinė, tai yra pavarų dėžė su variatoriumi. Veikia jinai šiek tiek kitaip negu automatinė pavarų dėžė, bet ir pats Nissan X-Trail vairavimas yra būtent apie tokį ramų, paprastą vairavimą. Štai vairas, jisai neteikia jokios informacijos nuo kelio, tą, ką aš pasuku, tai lyg sukiočiau kompiuterinio žaidimo vairą. Įdomu tai, kad vairą galiu pasukti beveik 15 laipsnių ir automobilis vis dar važiuoja tiesiai. Tai skirtas jisai tokiam atsipalaidavusiam važiavimui, kai pilnas galas vaikučių. Taip pat, kaip ir dauguma didelių SUV, šiek tiek jisai nervingai reaguoja į kelio nelygumus, todėl patarčiau renkantis šitą automobilį jokių būdų neimti modelio su dideliais ratais ir plonomis padangomis, nes labai prastėja automobilio kokybė važiavimo. Geriausias variantas greičiausiai būtų 8-likiniai ratai su storomis padangomis, bet iš šono tada jis netrodo taip gerai kaip su dideliais ratais. Mano bandomam automobiliui yra 5 metai ir jisai nuvažiavęs beveik 200 tūkstančių kilometrų. Matosi tos žymės ant vairo, matosi ant pavarų svirties, bet toliau viskas taip, kaip išvažiavus iš gamyklos. Tiesa, informacinė sistema tiek prieš tuos 5 metus, tiek šiandien atrodo ganėtinai atgyvenus. Konkurencinių modelių informacinės sistemos yra raiškesnės, lengviau naudojamos ir dizainas šiek tiek gražesnis. Įdomu tai, kad aš spausdamas ekrane netgi jaučiu, kad jisai šiek tiek mechaniškai pasispaudžia. Tai reiškia, nėra čia tas toksai grinakraujis liečiamas ekranas.
Vienas iš skirtiniausių X-Trailo bruožų lyginant su konkurentais segmente, kad yra didžiulis atsidarantis stogas, jis yra panoraminis stiklas, eina iki pat galinių keleivių ir priekinė dalis gali visiškai atsidaryti, tai toksai be 5 minučių didžiulis septynvietis kabrioletas. Woo! Jeigu rinksitės modelį, kuris buvo gaminamas nuo 2017 metų, tai yra atnaujintas modelis, jisai turės naujo dizaino vairą, bet iš esmės visas prietaisų skydelis bus likęs toks pat. Vairas, kad ir atrodo šiek tiek atgyvenęs, bet mygtukai ant jo yra didžiuliai. Galėčiau juos spausti su stora žemine pirštinė. Viskas tikrai patogu, nereikia atitraukinėti akių nuo kelio, jeigu esate pripratę. Gale sėdėti patogu yra dėl 2 labai akivaizdžių priežasčių. Sėdžiu aš labai aukštai, galva mano beveik remiasi į lubas, bet vairuotojas man neužstoja, aš galiu tiesiai žiūrėti į kelią, galiu pasisukti, žiūrėti iš aukštai tiesiai į akis turbūt autobusų vairuotojams. Ir viskas yra dėl to, kad sėdynės labai storos ir vien sėdint ant jų jaučiuosi kaip ant sofos, tai tas yra gerai. Tiesa, dabar sėdynė yra atlenkta iki galo, jinai negali atsilenkti labiau, ir kur galėčiau va taip išsitiesti savo ir 300 km nusnausti iki Palangos, bet šiaip tai viskas yra tvarkoj, o Amerikos rinkoje svarbu, kad čia tilptų 2 didžiulės stiklinės Coca-Cola's, nu arba kavos. Taip pat šitam atsidarius yra įėjimas į bagažinę, štai galiu pasimti savo striukę arba išsitraukti, ką joje esu palikęs. Nissan X-Trail labai daug jų gatvėse, jeigu pagalvosim, kad yra Nissan kažkai su tais pačiais mazgais važinė, tai žmonės juos perka, laimingai važinė, ar neatvažiuoja pas jūs su kokiais nusiskundimais? Tikrai atvažiuoja ir iš tikrųjų tai priklauso ir nuo to, kokį automobilį Nissan X-Trail pasirinkė, benzininių variklių, dizelinių, mechaninė dėžė ar automatinė dėžė. Nes pirmiausia, tai tas automobilis yra didesnis už Nissan Qashqai. Ir šeimai, kaip šeimai važiuoti, tai yra tikrai geras automobilis. Tikrai galima rekomenduoti tokį įsigyti. Tačiau jeigu pirksite nenaują automobilį, jau reikia atkreipti dėmesį kai kurios dalykus. Ypač jeigu automobilis pravažiavęs daugiau negu 150 ar 200 tūkstančių kilometrų. Tai didžiausia bėda yra su benzininiais varikliais. Jų resursas kaip tik toks ir yra apie 200 tūkstančių kilometrų. Ir tada tenai praktiškai daug detalių reikalinga keisti ir remontuoti, pradedant nuo stūmoklinės grupės, indėklų ir panašiai. Keista, kad toks nedidelis resursas, bet aišku 5 metam, jeigu įsigyti naują, jau užtenka. Smarkiai padėvėtą automobilį, Nissan Qashqai su benzininiu varikliu, aš nerekomenduočiau pirkti. Dizeliniai varikliai yra daug ilgaamžiškesni negu benzininiai varikliai, tačiau irgi yra bėdų. Tai yra ir dujų paskirstymo mechanizmo grandinės, purkštukai, tarpinės po purkštukais, dizelinio kuro įpurškimo purkštukais, galbūt. Tai šitie dalykai irgi kenta. Aišku, tepalai pradeda bėgti pro priekinę dangtelio tarpinę, variklio voštų dangtelio tarpinė ir panašiai. Jau priežiūra būtinai reikalinga yra nuodugni šito automobilio. O šiaip tai tikrai neblogas automobilis. Ar brangu jį taisyti yra? Nėra labai brangu taisyti šitą automobilį ir detalių galima gauti, bet kartais tenka lukterti dieną, 2, kol tos detalės yra atvežamos. Bet kadangi jų skaičius nemažas, tai pagrindiniai detalių tiekėjai jų beveik visada turi sandėlyje. Tai nėra didelė problema. Tai prieš perkant, pavyzdžiui, jeigu yra pravažiavęs modelis 150-200 tūkstančių, tai jau net nereikėtų tikrinti, ar ten viskas tvarkoja, tiesiog galvoti apie tokį, nu kaip čia pasakyti, tokį remontą variklio. Jeigu benzininis, tai rimta remontą, jeigu dizelinis, gali tekti paremontuoti. Bet ir vėl, kiekvienas padėvėtas automobilis arba yra gerai prižiūrėtas, arba blogai prižiūrėtas. Jeigu jums pasiseks gerai prižiūrėtas automobilis, reiškia, bus pataisyti mazgai ir detalės, kurios padilo per tą laikotarpį, ir jūs galėsite gana gerai su juo važiuoti ir nedėdamas daug lėšų. Jeigu nusipirksite neprižiūrėtą automobilį, žinoma, jau greitai išlys vienas ar kitas nesklandumas ir tada šimtais eurų skaičiuojamas remontas.
Pavarų dėžė jo yra ne ta, tas toksai klasikinis automatas, o su variatorium. Taip. Ar nekyla su jie problemų? Tai vadinama CVT dėžė. Mhm. Ir jeigu automobiliuose kažką, tai buvo pakankamai didelė problema, tai automobiliuose Nissan X-Trail šita problema, atrodo, yra išspręsta. Mhm. Ir tiesiog kitoks truputėlį jos darbas ir įpratusiams prie standartinės daugio laipsnės automatinės pavarų dėžės, žmonėms nelabai patinka kurį laiką. Bet kaip pripranta, visai gerai tas automobiliukas važiuoja. Bet tas vadinama CVT dėžė, belaipsnė perdavimo dėžė, jau yra patikimesnė negu senesnė automobilių. Reikėtų dar apie šitą automobilį žinoti, kad dėja, bet jisai bijo korozijos. Visi praktiškai iki vieno ir naujesni, ir senesni. Ir ypač duraliuminio detalės net pakabos koroduoja. O jeigu reikia išardyti galinę pakabą, tai labai dažnai nutrukinėja varžtai ir tenka daryti vos nekėbulinius darbus tam, kad įsukti naujus varžtus ir pakeisti tas detalės naujomis. Tai galinės pakabos remontas tampa brangesnis gerokai. Tai reikėtų prižiūrėti. Ir dar viena nelabai gera savybė šito automobilio, tai gana greitai sudylantis diskai ir kaladėlės. Jeigu kitiems automobiliams laiko ir 60 tūkstančių ir daugiau, jeigu naują paimsim, tai šitiems 30-40 tūkstančių reikia keisti. Matyt, nėra tiksliai paskaičiuota, gal nuo kažką jūs pritaikė tą stabdžių sistemą, bet šitas automobilis yra sunkesnis ir sudyla šitos stabdžių detalės daug greičiau. Taip, Nissan X-Trail tikrai drąsiai eina kažkai pramintais keliais. Nėra jisai pats geriausias, nėra jisai pats gražiausias, nėra jisai pats patogiausias, bet jisai yra aukso viduriukas ieškantiems didelio pravažaus šeimyninio automobilio. Būtinai pasižiūrėkite, jeigu perkate tokį automobilį, Hyundai Santa Fe, taip pat Renault Koleos, Skoda Kodiaq 7 vietų ir Peugeot 5008. Jeigu norite nepasimesti naujų ir naudotų automobilių rinkoje, būtinai prenumeruokite mūsų kanalą, nes kiekvieną savaitę išleidžiame po naują apžvalgą. Taip pat spauskite tą varpelį apačioje ir būtinai priminsime apie savo visus naujus video.